Ėjom pasivaikščioti miestelį Garmiš. Ryte atsikėlėm, žmonių nebus, sekmadienis. Oras puikus, šiek tiek apsirengė, tu neužsidėjus nieko. Aš kažkodėl pasiėmiau bliuzoną. Yra vietos kupriniai, susidėsim. Čia aš pasižiūrėjau iki centro 1,5 kilometro, gal 2 kilometrai. Tik tais nuo kalno reikės nusileisti. Labai gražiai vietą išėjom. Išėjom stovėjimo vietos, jam per parkelį, tokį pasivaikščiojimo takelį. Ėmė į pagrindinį Garmišo kaip ir gražiausią vietą, Liudvikštrasė. Esame pačioj gražiausiai štrasė, Liudvikštrasė. Namai visi išpiešti. Ko gero pasivaikščiojimo tokia zona. Išėjom į miestą ryte pasivaikščiot, tai žmonių nėra, tylu. Čia labai įdomus namai, jie visi išpiešti. Baden-Württemberge, tai iš medžių, iš balkių tokį padaryti su savo ornamentai. Šie namai gražūs savotiški. Jie piešti, išpiešti, visur gali skaityti. Paveiksliukai. Miestas tarp kalnų Alpėse. Suvenyrų, kai visada Garmiš Partenkirchen. Išpiešti balkonai gražus. Čia mat šito Garmišo viena iš gatvelių pati kaip ir gražiausia skaitosi. Šarmų nėra, nes dar alaus mėgėjų nėra, dar jie tik ruošiasi. Dar neatsibudo po vakar. Na. Na. Pasižiūrėsiu, kiek meniu, kiek kas kainuoja. Steikas 28 eurai. Sūris su kiauliena 19,50. Saldumynai tiramisu 7,40. Kas dar čia yra? Sriuba 6,50 €. Namai labai tikrai gražiai išpuošti. Konditorija, konditorai. Kaip? Pjautuvas ir kūjis. Nu jo. Bet ne komunistinė atributika. Pastatai labai gražiai išpiešti. Gėlynai tai įspūdingi, kas be ko. Čia yra lipdinių. Gal ir smagu pavaikščioti šiek tiek po miestą. Jis šiek tiek kitokis. Gražus. Prasimuša kažkur tai matosi kalnai, snieguotos viršūnės.
pasidėti restorane. Sekmadienis, tai man atrodo, iki pietų vokiečiai tai miegos, tai jie čia neskubės. Ir tai jie atsikelia, netingi nueiti nusipirkti bulkutės, kavos, namuose gal nelabai daro. O po to vakarop ar per pietus gal eina jau į restoranę, kavinį užvalgyti. Čia kai vaikštom, tai čia yra Garmisch-Partenkirchen. Tai miestelis sudarytas iš dviejų miestų susijungimų. Čia prieš karą 36 metais vyko olimpinės varžybos. Hitleris irgi dalyvavo, jis tais metais siekė pasiekti, kad jį daugiau pažinotų. Tai jis čia irgi skleidė savo propagandą, kalbėdavo. O 40 metais irgi buvo planuota olimpiada, bet jinai neįvyko, nes jau 39 prasidėjo Antras pasaulinis karas. Senas pastatas irgi. Ir pavadinimas duotas senas namas. O viršus net nenudažytas, specialiai palikta, kad matyti tokias, kad tikrai senas. Ir gražiai ten gyvena. Tie namai mediniai, balkonai tokie mediniai. Gražus Bajerno nameliai. Daug įžymybių atvažiuodavo. Čia dėvėtų prekių parduotuvė. Vokietijoje jų irgi yra. Jeigu yra, tai kažkas domisi, perka ko gero. Niekučių irgi daug. Niekučių, suvenyrų. O čia va, gatvė labai irgi įdomi. Tie bavariški nameliai tarp kalnų Alpėse. Nu, gražiai atrodo. Gero, čia labai žiemą gražu. Aš matau dar girliandos paliktos. Nuo žiemos jų nenukabinėja. Tai kalnai, sniegas, bavariški nameliai, miesteliai, kaimeliai. Turėtų būti tikrai gražu. Nu, bet čia daugiau žiemą, ko gero, reikėtų tas, kas slidinėja, slidinėtojų mėgėjam. Tada gal tai jų tradiciniai drabužiai. Čia kai vyksta Oktoberfest, tai ko gero visi pasipuošia. Vokiečiai labai mėgsta pasipuošti. Tai Oktoberfest ir suknelėm, ir vyrai, odiniais šortais, nežinau, drindl vadinas. Tai pasipuošia vaikšto. Nu, beveik visą mėnesį. Net ir į darbą eina su tradiciniais drabužiais apsirengę. Netgi nebūtinai patys vokiečiai ir užsieniečiai, net ir juodaodžiai būna apsirengę jų tradiciniais drabužiais. Tiek nedaug teritorijos ir tiek visko prisodinėje. Pačiam žmogui gero apsisukti nėra vietos. Ar mes einam ir liepos pradeda žydėti. Tai kvapo neperduosi. Birželio pabaiga. Ir palei visą šitą gatvę liepos susodyta, dar tik pradeda žydėti, tai medaus kvapas liepų tikrai kvepia. O, čia va įdomus variantas. Stovi 4 dėžės pilnos gėrimų. Čia užsakai. Ten ar alaus, ar gėrimo, ar limonado. Tai palieki tuščias dėžės su buteliais. Atvažiuoja firma, paima
tuos butelius ir tau palieka pilnus, o taip ant gatvės palieka, netrukdo, neskambina į namus, tai toks didelis pasitikėjimas. Vokietijoje pasitikė dėl to gal, kad vagysčių nėra arba labai mažai. Čia irgi labai gražus namas. Bet čia išduodamas jisai kaip ir turistam. Svečių namas. Svečių namai išraižytas. Bet Lietuvoje tai, kai ragus randa, tai kaukulės nededa. Ragus kabina be kaukulės. O Vokietijoje praktiškai ragai visada su kaukolė. Labai gražu. Einam stebimės, kad vasaros vidury, o gėlių nedaug. Tai čia, labai gražu. Dar gėlės, dar tik susodytos praktiškai. Dar labai mažos. Čia gal rudeniop viskas Šiemet vėliau. sužaliuos. Nes šiaip Bavarijoje tai labai populiaru, jie tiesiog dėl tų gėlių rungtyniauja, pas ką balkonai gražesni, gėlės gražesnės. Ir net matyt, kad tik vazonai susodyta ir viena gėlytė, kita tik išlenda. Čia už vakarą ten matyti, čia vienas kalnas, o už jo antras kalnas. Tai pasikėlėm keltuku ir kojytėm savo nuo kalno nusileisdinėjom. Taip įspūdingas aukštis. Iš ten labai gražus vaizdai atsivėrė. Grįžom, tai kojų jau nejautėm. Jau pavargę dar šiandien jaučiasi. Išvažiuojam iš Garmiš. Šiandien sekmadienis, tai automobilių jau netiek daug. Važiuojam, išsipilsim, susitvarkysim. Į priekį mus vežė pro Austriją. Už 100 metrų pasukite į dešinę, tada pasukite į kairę. Dabar pro Vokietiją, Austriją neužsukinėsim. Baltarusijoje išlaisvinus daugiau nei 5 metus. Taip, miestelis va gražus. Jo žmona Baltarusijos opozicijos lyderė Svetlana Tsikhanouskaja sako, kad jie kartu pasiryžę siekti savo tikslų ir kovoti. Serhijus Tsikhanouskis šeštadienį kartu. Rotenbuch. Klosterhof.